Pirmadienį Panevėžio miestas ir rajonas sulaukė svečių. Socialinės apsaugos ir darbo ministrė Jurgita Zailskienė visą dieną skiria regiono socialinių iššūkių apžvalgai. Darbotvarkė įtempta. Nuo ankstyvaus ryto susitikimai su abiejų savivaldybių merais, pagrindinis dėmesys socialinių paslaugų kokybei ir įstatymų naujovėms. Aptarėm dėl globos apskritai paslaugų ir išsiaiškinom, kad pakankamai Panevėžio rajono savivaldybėje yra trumpa eilė laukiančių ir ilgalaikės globos. Labai sumažėjo skaičius vaikų, kurie instituciniai globoj, kas irgi labai džiugu. Kalbėjom apie pasikeitusį socialinių paslaugų įstatymą, kad keisis skaičiavimai, didės kvadratūros gyventojams, kurie gauna kompensacijas ir piniginių lėšų skirtumai, nes nuo 2011 dar niekas nesikeitė. Kalbėjom apie bendradarbiavimą tarp savivaldybės ir ministerijos, apie bendrą tą matymą, kad dirbam kartu tą linkme. Kalbėjom apie visuomeniai naudingus darbus, apie tai, kad turim galvoti, kaip įdarbinti žmonės, maksimaliai siekti to pačio geriausio rezultato. Vienas svarbiausių dienos akcentų susitikimas rajono savivaldybėje, kuriame dalyvavo ne tik valdžios atstovai, bet ir nevyriausybinio sektoriaus balsas. Pristačiau, kaip sekasi Panevėžio rajono savivaldybei ir tuo pačiu išgirdau ir klausimus ir asmenims su negale. Žmonės nori ir to būsto pritaikymo ir kaip pagyrė, kad Panevėžio savivaldybė ir liftą padarė ir visur kitur rūpinasi. Tai apie tas temas, tokias aktualias temas ir kalbėjom. Panevėžio krašto žmonių su negale sąjungos pirmininkas Jonas Dumša kėlė bendruomenei itin aktualius klausimus dėl besikeičiančių teisės aktų. Informacijos naujos, nes įstatymai keičiasi vėl, bet daugiau klausimų lieka, nes kai sužinai informaciją naują, tai visi gvildeni. Ir laiko trūkumas, tiesiog tas išdiskutuoti visas tas situacijas, tos pakeitimus, tiesiog laiko trūksta. Bet, kaip sakant, džiugu, kad atvyko, kad išgirsta, užsirašė, tikiuosi, kad gausim ir atsakymus į tos mums rūpimus klausimus. Panevėžio rajono meras Antanas Pocius teigia, kad socialinės srityje didelių problemų rajone nėra. Aš galiu pasakyti, kad jeigu kokie 3, 4, 5 metai gal būdavo įvairių tokių socialinių nesklandumų, triukšmų, visą kitą, šiandien dienai šitą sferą tvarkingai, kryptingai ir ramiai dirba. Aš labai negaliu nusiskųsti. Atsiranda vieni kiti žmonės, kurie pikti ant visų yra, bet esmė visi žino, ką gaus, kas negaus, kas turi tvarkyti, kažkaip gerokai ramiau yra negu būdavo. Panevėžio krašto žmonių su negale sąjungos pirmininkas Jonas Dumša tikisi, kad jie bus išgirsti. Kai nori, išgirsta. Tai sakykim, taip, tikimės, kad kai artėja rinkimai, tai mes būsim dar labiau girdimi.